Labas rytas, mėlyje, iš pačio ryto. Kaip stipriai apsiniaukė, atrodo, dar gatvė jau. Saulytė švietė, dabar apsiniaukė ir ten matosi debesėlis. Bijau, kad gausiu lietučio. Ties pasakus, tai nebijau. Ir šiai netgi įdomu visai, kad nors kokiame video šliūkšteltų lietučio. Būtų turbūt geras efektas. Yra, mėlyje, o šiandieną tema, kurią uždavė Darius, tai vienas mano prenumeratorių, apie ND filtrus. Vat, tema įdomi, todėl žiūrėk iki galo. Aš manau, kad turėsi pasisemti šiek tiek informacijos. Gal bus tau reikalingas štai toks filtras. Gal įsigysi, gal kur panaudosi. Na, o jei ne, tai bent jau žinosi apie tai, kas tai per filtras ir ką su juo galima daryti. Ir nepamirštam laiką riebą būtinai uždėti, nes daugumas irgi žiūri, bet pamirštų kažkodėl paspausti. Prenumeruoti, aišku, taip pat nepamirštam. Taip pat nežiūrėkit tik tai taip, jau būtinai prenumeruokit dar. Paspauskit skambutį, kad nepraleiskit tų video. Būtinai pakomentuokit, būtinai užduokit naują temą, kaip tai padarė Darius. Ne, praeitą kartą Algina tai padarė. Tai tada atsiranda nauja tema, kur kas įdomiau, kažką daugiau mes sužinom, mums taip lengviau mokytis. Taigi ir pasidalinkit, būtinai pasidalinkit su tais, kurie nori išmokti, nori sužinoti, nori išgirsti apie fotografiją kažką naujo, kad galėtų išnaudoti savo fototechniką. Juk daugumas tai turi aparatus, kurie padėti lentynoje dulka ir nefotografuoja tik dėl to, kad trūksta žinių. Ir viskas galvoja, kad ne, tai čia ne man turbūt nesigauna, nepavyksta taip, kaip aš noriu, arba nepavyksta to efektu padaryti, kokie aš noriu, o ne fotoaparatas. Žinote, jeigu fotoaparatas valdo jūs, o ne jūs fotoaparatą, tai taip ir nesigauna, nes aparatas nežino, ko jūs norit. Pagaliau dar nepriejom iki to lygio, kad aparatas visai viską žinotų ir galvotų už jūs. Taigi, kągi, grįžtam prie temos. ND filtrai. Tai filtrai, kurie yra daugiau skaitomi kaip efektiniai filtrai, kurių pagalba mes galim padaryti tam tikrus efektus. Aš žinau bent du efektus, kuriuos galėčiau aš pasinaudoti, fotografuodamas štai šiais filtrais. Bet pradžioje, kas tai per filtrai? Tai filtrai, kurie turi keletą gradacijų ir visai nemažai, todėl galima juos įsigyti tiesiog komplekte visų gradacijų arba po vieną filtrą, tokį, kokis tau gali būti reikalingas pagal tau temą, tai ką tu fotografuotum, tai ką tu nori fotografuoti, kokį žanrą fotografuoji, galbūt greičio įspūdį, dinamiką, judesį, o gal nori labai atvirą diafragmą fotografuoti. Taigi, filtrus galima tikrai įsigyti ir po vieną, galima įsigyti komplekte. Viskas priklauso nuo tavęs, kai tu žinai, ką tu nori daryti. Taigi, šie filtrai yra nuo tokio šviesiausio iki labai tamsaus. Kaip tie filtrai atrodo? Dažniausiai jie užsukami ant jūsų objektyvų. Ir jūsų pasirinkto diametro objektyvo ir užsukami būtent taip. Tamsiausias filtras yra labai jau tikrai stiprios tokios gradacijos, stipriai tamsus, galima jį būtų palyginti su maske, kurią naudoja žmonės, kurie dirba suvirinimo darbus. Tokia tamsi, atrodo, nu ką tada su tokiu daryti, užsisukai nuo objektyvo ir jisai matai tamsu tamsą. Būtent tie filtrai ir naudojame tam, kad sukurti tamsą, kad pakeisti aplinką, kad aparatas keistų ekspoziciją, jeigu tu fotografuotum pusiau automatiniu režimu. Ir aišku, jeigu tu fotografuoji rankiniu režimu, kas yra priimtina fotografuojant būtent tokiais filtrais, tai taip, tu būtinai nustatysi ekspoziciją pagal to filtro gradaciją. Ką tai reiškia? Kaip tas filtras, ką jisai mums keičia ir ką jisai mums daro? Aš jau užsiminiau, kad jisai keičia mums aplinką, keičia apšvietimą. Dabar sakysi, tai dėl ko ją reikia keisti apšvietimą? Mes ir taip norim visi, kad būtų kuo šviesiau, kuo gražiau. Taip, mes norim, galbūt dažniau, kad būtų geras apšvietimas, graži šviesa. Juk taip nesmagu fotografuoti, kaip užeini į kokią patalpą arba kad ir čia. Aš filmuoju galiu prieš miškelį, o galiu miškelį. Ir didžiulis skirtumas, kur miškelį, tamsa ir tuo labiau dabar dar apsiniaukia ir kur prieš miškelį, kai dar yra daugiau šviesos. Kas atsitinka?
tokiu atveju, kai pritrūksta šviesos. Pirma, tai mumis perspėja, kad bus nuotraukos sujudėjusios, jeigu per daug tamsu. Tai yra, jeigu aplinka tamsi, gali būti, kad tu turėsi daug sujudėjusių nuotraukų. Na, o jeigu šviesu, mes galėsim užfiksuoti greitai judantį objektą, kuris turės tam tikrą efektą. Taigi, galvoju, tai dabar kurį tą filtrausi suk, šviesesnį, tamsesnį ir taip toliau. Čia recepto nėra. Greičiausiai viskas vyksta bandymo ir praktikos keliu, ką tu nori išgauti. Gerai, taigi pirmas mano efektas tai yra greičio įspūdis, antras efektas, kurį aš panaudočiau, tai būtent norėdamas atverti stipriai, galbūt iki galo diafragmą, kurią turi mano objektyvas. O mano objektyvas turi diafragmą 1-4, tai reiškia pilnai atvira. Tai reiškia, man yra labai svarbu, kad būtų sulietas fonas. Kaip ir greičio įspūdis. Kaip aš tą gaunu? Gaunu tada, kada man patamsėja. Jeigu be filtro, vidury dienos, ypač stipriai saulėta diena, fotoaparatas turi ribotas galimybes. Štai kodėl man kitą kartą nepavyksta padaryti to, ką aš noriu. Tai kaip pavyzdys, jeigu aš noriu padaryti greičio įspūdį, man užtenka dienos šviesos ir aš galiu mašinas fotografuoti su atitinkamu išlaikymu, kad fonas tikrai plauktų lietų. Ir tada aš gausiu greičio įspūdį, kai mašina ryški, o fonas toks visas liejasi. Jinai plaukia, galima būtų taip pavadinti, aš kažkurioje temo net klausiau, sakau, kaip įdomu, reikėtų pavadinti susiliejęs ar išplaukęs fonas. Taigi, tokį efektą gauti man reikalingas atitinkamas išlaikymas. Bet jeigu labai stipriai šviesu ir neužtenka net privert diafragmos, kad gaučiau tą išlaikymą, nori, nenori, aš turiu uždėti štai tokį filtrą, kad fotoaparatai atrodytų, lyg mes fotografuojam vakare. Turime į prie mažesnės šviesos. Ir kai prie mažesnės šviesos mes fotografuojam, tada mes galim nustatyti atitinkamo ilgio išlaikymą. Kitas dalykas – dinamika, ypač gamtininkai. Tai tas filtras naudoja dažniausiai gamtininkai, kurie fotografuoja gamtoje, fotografuoja kažką prie vandens, kaip nori fotografuoti kokius tai krintantį vandenį ir panašiai. Ir turbūt daugumas matė tokių nuotraukų, kai krintantis vanduo tarytum kokia vata leidžiasi žemyn. Ir ten nesimato vandens, o tiesiog kažkokia tai vata, purslai ir jie tokie debesėlės, galima būti netgi taip pavadinti. Štai kokiu efektu galima padaryti šio filtro pagalba. Ir gradacijos, tai gali juos susukti visai visus filtrus ant vieno objektyvo, tai turėsi visišką ten kažkokią, nežinau, neįmanomą tamsą. Bet gali juos dėti po vieną ir žiūrėti, kuris tau yra tinkamiausias. Nes jeigu padarysi, uždėsi per tamsų, tai aišku, turėsi išlaikymą labai ilgą, galbūt netgi per ilgą, pagalba tu turėsi ne tik, kad vandenį padarytą sulietą, kaip vata ir panašiai, bet greičiausiai ir aplinka, pavyzdžiui, miškelis jau bus susilies. Kodėl? Todėl, kad medžiai juda. Nuo vėjo mažiausiai ir medžiai juda ir greičiausiai jau tu turėsi visai neryškų vaizdą. Todėl atitinkamas turi būti išlaikymas, kad gautum vandenį tokį, o aplinka būtų pakankamai ryški. Tokie dalykai labai svarbus atkreipti dėmesį. Kaip ir fotografuojant, paprastai be filtro, jeigu mes biški nors truputį per ilgas išlaikymas, mes turim iškart galimybę tokią, kad sujudinsim, neišlaikysim fotoaparato ir nuotrauka taps neryški. Čia jau labai svarbu suprast, daugiau įdėti praktikos, kad pamatytum, kaip tai veikia. Kaip tai veikia išlaikymo pagalba, kokius efektus gali padaryti. O juos padaryti tikrai gali nuostabius ir įdomius. Kaip sakiau, dažniausiai tokį filtrą, ND filtras, kuris taip vadinasi, naudoja gamtininkai. Va, o jeigu tu mėgsti greitį sportą, taip pat gali turėti efektų jų pagalba. Kitas būdas, kurį aš, manau, panaudočiau ir man tai buvo atsitikę, kai norėjau labai atvirą diafragmą nufotografuoti portretą. O vidurys dienos buvo,
saulė stipri ir čia fotoaparatas viskas baigėsi, jo galimybės išlaikymo didelio aš negalėjau padaryti. Nors profesionaliam fotoaparate greičiausias išlaikymas 1/8000, man vis tiek jos pritrūko, kai aš norėjau pasirinkti diafragmą 1/4. Viskas. Gaunasi viskas per šviesu ir tą efektą padaryti turi ieškoti kur nors didesnio galbūt šešėlio. Tada ne ta šviesa, kurios tu nori ir taip toliau, prasideda problemos. O jeigu uždėjus filtrą, nors kažkokios mažesnės gradacijos, nors šiek tiek, kad ekspozicija jisai pakeistų ir padarytų lyg tai būtų tamsesnė aplinka, štai tokiu atveju aš jau galėčiau nufotografuoti ir būtų tinkama ekspozicija, kurios pagalba aš gaučiau tą efektą, kurio nori. Prisiminkim, prie atviros diafragmos mes gaunam gražų sulietą vaizdą ir tai labai tinka fotografuoti portretam, kada portretuose sulietas gražus vaizdas. Bet čia aš iš karto jums pakartosiu, kad išbandyti su diafragma 1/4, aš manau, labai svarbu ir labai būtina, kad suprasti, kaip tai veikia, bet jokiais būdais neprisižaisti ir pamačius tą gražų efektą, nepradėti fotografuoti švenčių. Šventėje galima padaryti vieną kitą kadrą, kad gautum tą įdomų efektų, kad tau jisai tikrai pavyktų, labai svarbu atkreipdėmėsi, ar tikrai tu gavai ryškumą ten, kur reikia, bet toliau, fotografuojant visą šventę, visą istoriją šventės ir visus įvykius, kas tai vyksta, kaip sako reportažą, yra labai svarbu diafragmą priverti. Jeigu to nepadarysi, greičiausiai turėsi daug neryškių nuotraukų. Taigi, aš filtrus panaudočiau štai tokiais dviem būdais. Gal kas nors žinot, kokių dar yra kitų būdų, kaip juos panaudoti ir kur juos panaudoti, kada juos panaudoti. Na, būtų labai įdomu. Aš irgi lygiai taip pat mokosi, taip kaip ir jūs. Ir jeigu kažką sužinau, man labai įdomu išbandyti, man labai įdomu padaryti ir pažiūrėti, kaip tas efektas duoda ir kur aš galėsiu jį panaudoti. Štai kas yra bene svarbiausia. Na va, mėlė, jau įsilyjo, po truputį tuoj bus išlapęs. Nu, bet va, turbūt pirmą kartą gyvenime einant video, darant video pradėjo lyti. Taigi, mėlėjai, kas nori dar daugiau sužinoti apie fotografiją, kas nori išmokti daugiau, pas mane yra mokytis net du būdai. Pirmas tai yra savarankiškai mokytis, antras būdas individualiai. Savarankiškai mokytis galit patys, yra net 10 temų video formate, kurį įsigijęs jūs mokysitės, būdamas kur norit, kada norit ir kiek norit laiko, neribotas. Taigi toks būdas, manau, patogu mokytis kelionėje, važiuojant kažkur, mokytis namuose, žiūri savo video, klausai, kas sakoma ir darai, nes šalia turi turėti fotoaparatą. Taigi toks būdas mokytis, man atrodo, priimtinas. Tokį būdą mokytis gali padovanoti kažkam savo artimajam ir jisai turės visą laiką po ranka tas 10 temų, žinos, ką daryti, bet kokiu atveju, todėl labai labai patogu. Ir ką, individualūs kursai, tai kai mes mokomės tik tai tu ir aš. Nieko kito nėra, tik tai tu ir aš, visi profesionalūs patarimai įduodami tau. Visos temos, apie kurias mes kalbam, kalbam individualiai su tavim ir kalbam tol, kol tu suprasi, apie ką eina kalba. Todėl, žinot, tas mitas, kai sako, turbūt aš nesuprasiu apie ką. Ne, aš matau paprastai, kai būna nesupranta pradžiui kažko tai, kokio tai techninio dalyko. Aš kai matau, klausiu, ar tikrai aišku ir ar reikia pakartot. Ir jeigu reikia, visą laiką kartojama, todėl, kad tai yra labai svarbu, kad tu suprastum, kaip tai veikia, kad tu galėtum išnaudoti visus tuos fotoaparato duodamus efektus, visas galimybes, objektyvų galimybes ir taip toliau ir daryti gražiausias nuotraukas. Taip kad individualūs kursai tai yra visai kitas lygis, kai mes mokomės kartu, tik tai tu ir aš. Tai štai, mėlėjai, na ir pabaigai nepamirštum paspausti didžiulio laiko, būtinai prenumeratos padaryti, būtinai paspausti skambutį, kad nepraleisti kito. Būtinai pakomentuoti daugiau žodžių, minimum 3-4, nes taip YouTube'ui yra svarbu labai.
kitaip jisai mato, kitaip kelia į kitus reitingus ir būtinai pasidalink. Pasidalink, užduot naujų temų. Taip mes galėsim vystyti toliau, mokytis kartu toliau. Na, o aš toliau žygiuoju, matau, kad jau lietutis vis stiprėja, dar kol aš čia miškelį, dar ne taip stipriai, bet jau čia pila kaip turi būti pradeda. Gerai, mėlė, iki sekančio video, visiems sėkmės.